Nu ką, iš tikrųjų praėjo šiandien workshopas ir atėjo tik tai keletas žmonių ir iš tikrųjų labai gaila, bet dabar madinga tiesiog taip daryti. Aš bandau visą būti ant hypo, tai... Zdarovo draugai, kaip matot, aš esu patenkintas, kadangi dabar jūs pamatysit štai kas atsitiko. Pagaliau kėbulininkas sutvarkė automobilį, viskas, jau matot, viskas yra sustatyta į vietas, tik tai grotelių nėra. Dabar nuvažiavo į servisą automobilis, tenais, matot, jis dabar labai aukštas, kadangi tenais nėra variklių kartu su dėžė, tai yra labai labai daug kilogramų dar nėra. Bet aš jau esu patenkintas, žiauriai gerai atrodo. Dabar galinį bamperį, kurį jūs matot, tai yra originalus bamperis, neuždėtas tiesiog kol kas M paketinis, jisai buvo nudažytas, tenais yra difuzorius juodos spalvos, nu žiauriai gerai atrodo, juodas spoileriukas, kaip matot, veidrodžiai. Jodas spalva mes specialiai nudažim, kad nereikėtų plėvelę aptimbinėti, sakykim taip. Žiauriai gerai atrodo. Ir bet mes vakar kaip tik su žmona važiavome, jis sako, bleva, piktas pas ją snukis. Sakau, piktas, pas Bensa piktas snukis. Ir vis dėlto nugalėjo. Nugalėjo, žinokit, mane ta mintis galvoj. Aš visą savaitę beveik sėdėjau ir mačiau, bleva, reikia man tos skidelio, nereikia. Pasižiūrėjau aš tą seną, galvoju, nu kolūkis visiškas, dabar prasme, minus 30 metų. Visiškai kitas automobilis bus su šituo skideliu. Pasiskambinau, pasakė, kad taip, galima prijungti be jokių problemų. Ačiū už tai, kad komentavot beje. Tai reikės šiek tiek pasiknaisiot, bet geras elektrikas turėtų viską padaryti ir turėtų čionais užsitek visiškai kitas lygis. Jūs visą klausot manęs, kaip būti energingam, kaip tu viską pasieki, kaip tu viską suspėjai ir taip toliau. Draugai, iš tikrųjų paprastai labai viską darau. Valgo tinkamą maistą. Šiandien yra reklama, bet iš tikrųjų tas pačias prekes dažniausiai perkam ir parduotuvėje. Nueinam ir tiesiog permokam ir dažniausiai tenais yra dar ir GMO. Šiandien mums parašė mūsų jau sena pažįstama, sako, Vadimai, jeigu aš tavo siūsiu prekį, kurias tu pats pasirinksi ar papasakosi apie mus. Užėjau, pasižiūrėjau, kad tikros daržovės, be jokių nesąmonių, ekologiškos daržovės, sako, be jokių kalbų, sako, išsirink. Nastė sako, išsirink ką nors, kad mes skaniai pavalgytumėm ir gautumėm visko, ko reikia. Vitaminų, mineralų, skaidulų, visko. Tai va, žinai, yra visko labai labai daug ir įvairių spalvų. Visiems savo klientams, kurie užsisako pas mane mitybos planus, sakau, kuo daugiau pas jūs bus spalvų ant stalo, tuo bus geriau. Tai reiškia, raudona spalva, žalia spalva, pusiau geltona spalva, oranžinė spalva. Žinai, sakykim, kažkiek violetinės spalvos. Riešutai įvairūs grūdai, tai čia būtų grikiai, čionais būtų vienokia duona, čionais būtų kitokia duona. Tos pačios bulvės, jeigu retai valgysit ir nekepsit kilogramį aliejaus litre, tai viskas ir su bulvėm bus ok. Burokėliai iš vis violetinės, bordinės spalvos. Taip kad, draugai, kuo daugiau spalvų, kuo daugiau vaisių ir daržovių pas jūs bus ant stalo, tuo geriau jūs jausitės. Ir būsite energingesni ir galėsit mėgoti 7 valandas atsibus, būsite žvalos ir darysite savo reikalus. Maitinkitės, rūpinkite savimi ne taip, kaip automobilį rūpinatės, o dar netgi geriau. Nes dažniausiai vyrai ką, geriausias tepalus supilo, geriausius filtrus pastato į automobilį, geriausias padangas užsideda, o apie save pamiršta. Dažniausiai kramto visokiausius šipsus ir visą kitą šlamštą. Valgykit tinkamą maistą ir viskas su jumis bus ok. Ir jūsų automobilis, tai yra jūsų organizmas. Važiuos. Nu klausykit, pareklamavau aš baltąją karvę ir iš tikrųjų netgi nebuvau nieko paragavęs. Nu, kadangi ką ten ragaut? Kriaušiai yra kriaušiai, pomidoras yra pomidoras. Nėra ką ragaut. Bet Nastė užsakė tris tokius, du man atrodo buvo užsakęs, du batonėlius. Ir aš kažkaip neturėjau ką valgyti, sakau, turim ką užkas. Nes jis sako, nu va, imk kažkokį tai batonėlį čia, sveikai iš datulių, ten dar kažkokį tai tipo organinės visiškai. Nu galvoju, okei, aš atsikandu ir suprantu, kad tai yra kažkas nerealaus. Hebra, būtinai paragaukit. Baltoji karvė.lt galite užsakyti, žiauriai geri, nu tikrai vat geri. Ne tiesiog, sakykim, supjaustyti kažkokie tai ten supresuoti vaisiai arba superfoodsai. Tikrai skanus batonėliai, wow, vat rekomenduoju. Tai turbūt nuo ko reiktų pradėti, žinai, tai supratimas, kad jis, žinai, yra mechaninis ir jo bėgi jungiasi būtent su šita kojele. Pats principas, žinai, kaip viskas vyksta, tai įsivaizduoju, kad pedalas, sankabos pedalas, žinai, kaip mašina yra čia, žinai, pirmas bėgis eina į apačią. Visi kiti į viršų. Visi kiti į viršų, žinai. Laisvas, žinai, kur yra? Ne. Laisvas yra tarp pirmo ir antro. Tai tarkim, jeigu dabar aš esu pirmam bėgi, jeigu čia yra antras, tai vidurinis arba neutralas yra čia. Supratai mintį, ne? Tarp pirmo ir antro. Nedakeliant antro, dabar jis ir laisvas. Tai. Ir čia įkrito į antro. Bėgių pačių niekur nerodo. Ta prasme, tu ne. Pats skaičiuoji. Viskas, man time, žinai. Kiek su mes bėgių? 5 bėgiai. Su pirmu ir iki ketvirto paskutinio, žinai. Tai realiai, žinai, kaip viskas vyksta, žinai.
kur jį, žinai, įmini sankabą ir pradedi judėti kaip ir su mašina, žinai, po truputį atleidinė ir jis pradeda kabinti. Gazo tuo metu nespaudi. Gali spausti, va. Tai. Nu, dabar esame čia įdirbio reikalas, kaip tavo patogiau, žinai. Va ir žiūrėk, pirmas, tada antras ir neutralas bus truputį žemiau. Kojelį irgi pasikelt iš karto. Jeigu kažkas, žinai, jau taip neaišku, žinai, čia aišku stabdys čia, žinai, bet jeigu tipo jau matai, kad ten tampo trukčia, žinai, tai įmini sankabą ir jo. Dabar gali pabandyti, žinai, pajudėti, žinai, čiukšt, pirmą sankabą. Pirmą sankabą, pirmą į apačią, po to viskas į viršų. Greičio perjūgį net geriausia būtų. Jauti, kaip ir su mašina. Kaip ir su mašina. Matai, kad jis jau ten rėkia, žinai, op antra, žinai. Bet faktas, kad apsukų galima leistų kiek? Iki 8, tai... O, kiek 6 buvo, žinai, su vienu spustelimu, taip. Realiai mieste penktą šaibą kažkada jungi ar beveik niekad nejungi? Kartais jungi, žinai. Nu, aš vis taip važinėjau to 8, žinai, mieste, taip. Tai ir užtenka. Bet realiai jo, trečias, ketvirtas bėgis drąsiai, žinai. Jau taip pat, žinai, jeigu nori, kad jisai turėtų iš kur šauti priekį, tai, žinai, biški žemesnį, žinai. Jeigu ten kruizinį lėtai, tai susikeli aukštą, žinai, ir važiuoja, žinai. Svarbu, kad nesitampytų. Taip, posūkė vienas išjung. Kaip ant Vespas, tas pat. Išjung, taip, okei. Okay. Čionais šviesos gerai. Čionais kas yra? Pas skill switch, žinai. Gali paspaus, žinai, įdomu modelį. Tai čia išjungi tiesiog variklį. Jo, nu, kill switch. Supratau. Čiūnaiskas, užvedimas, ABS-as. Papasako, kas čia per variklis, kiek čiūnais arklių, kas gamintojas, iš kur? Visa istorija yra tokia, kad prasidėjo turbūt apie 2000-osius, kada jo, pavadinkim, kūrėjas, žinai, startavo su tokia gamykla Sima. Ir jie iš pradžių gamino labai įvairią techniką, žinai, ten keturračiai daug kas ten buvo. Ir 2014 metais jis, žinai, ilgai svajojo, ir 2014 metais jis pagaliau, žinai, išleido va tokių vat kafereiserių, žinai, liniją, žinai. Ir jie žiauriai skiriasi, dabar mes turim 2014 metų pirmą modelį, tai jis kaip diena ir naktis nuo šitų, žinai, ir jie per 3 metus žiauriai pasikeitė, žiauriai. Dizaino atžvilgiu ar techniškai? Dizainas, žinoma, techniškai taip pat, matai, čia stovi, dabar visa moderniausia technologija iš tos pusės, kad čia, žinai, purškimas, Euro 4 standartas ir leip, ta prasme, nu, žiauriai, jis yra ir ekologiškas, ir patvarus, ir naujoviškas viename, žinai. O dizainas, viskas yra prancūzijos dizainerių. Turbūt linijai matėjų yra labai kokie 8, net gal skirtingi motociklai. Mm-hmm. Dabar tu sėdi ant šią akimirką esančių 2 galingiausių, čia yra 400 kubinių centimetrų vieno cilindro 4 ciklų variklis. Tai realiai jis yra atskirtas miestui, žinai. Jeigu tu išvažiuoji į trasą arba nori, žinai, sportuoti arba nori užsimušti, tai gali biškai, žinai, bet jeigu, žinai, esi toksai, nu, kaip tu šiuo atveju, žinai, su koža, kinukai, žinai, stilingas bičas, tai tau ir nėra kur, žinai. Nu, ta prasme, mes ir taikomės su to, kurie važiuoja į darbą, žinai, kurie nori, žinai, tiesiog atrodyti gerai ir kada reikia paspausti. Jeigu tu nori, žinai, ir moki žaisti su sankaba, gali ir priekį iškelti, žinai. Nerekomenduoju šiuo atveju, bet
O dabar, draugai, didžiausias stabdis yra tas, kad aš nerandu lubų. Tai yra pas mane stoglangis yra. Aš galiu surasti juodas lubas, kurias aš ir noriu, bet yra be stoglangio. Stoglangis yra žiauriai geras dalykas. Tai iš jūsų, kas pamina turbūt 90-ųjų metų automobilius, tenais būdavo neretai toks navarotas. Nu, iš tikrųjų, vasara žiauriai gerai. Atidarai stoglangį, iškiši ranką, važiuoji kur nors autostrada ir toks jausmas, tas vėjas, gaivus vėjas pučia tą automobilį. Žiauriai geras jausmas. Tai vat negaliu surasti. Draugai, kaip jūs galvojat, visgi dėti juodą stogą, kaip aš ir planavau, ar visgi apsistoti su baltu stogu, arba iš vis pabandyti kažką su Alcantara, ar pabandyti kažkaip renovuoti, rekonstruoti, kažką apsiūti iš naujo, kokie jūsų manimų turėtų būti tolimesni veiksmai, nes man per šią sekančią savaitę jau žodbūt reikėtų iš tikrųjų gauti stogą, kadangi sekančią savaitę jau nuvažiuos pas mane automobilis klijuoti ir jisai jau viskas, jisai jau bus paruoštas ir suprantat, aš negalėsiu išjudėti gatvę dėl vienos paprastos priežasties, dėl to, kad nebus stogo, o jeigu nebus stogo, nebus apdailos, reiškia, nebus yra ir bėgai sustatyti. Be jų aš niekaip negaliu važinėti. Taip kad komentaruose palikite savo komentarą. Palikti baltą, visgi ieškoti ir užsiknysti su jodu, arba kaip nors iš vis pabandyti apsiūti Alcantara ir kur tai yra daroma, palikit man būtinai komentaruose kontaktus. Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube, apie Photoshop, visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt šiandien atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti, bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar.